Aš tai irgi nemanau. Bet jeigu tau Vytas kasą duobę. Pusė reikia, va, na. Čia žiūrėk, kaip reikia. Čia užšokį, kur tu stovi, bandyti jam šokti. Labai skaudžiai kris. Žiauriai skaudžiai kris. Na. Šiaip jam būtų reikėję į priekį važiuot geriau. Aš sakiau, kad užklimsim. Man dar nieko nebelieka. O tai čia ta lenta tam jos ir buvo. O, ir dar vienos lentos reikia čia. Ja išspjaus. Talent. Bet jam prašau, gerai! Palik centą!